Nors dar tik įsibėgėja rudens semestras, studentai jau triūsia bibliotekose. Einu dėl to, kad pasiimti ne tik knygas, bet ir kartu pasimokyti su savo grupiokais, nes čia yra puiki vieta ir atmosfera tokia darbinga ir gali tiesiog atsisėsti prie kompiuterio, pasiimti knygą, pasižiūrėti, pasikonsultuoti su savo grupiokais, draugais ir tai yra puiki galimybė. Kauno technologijos universiteto bibliotekose galima rasti 1 200 000 leidinių, daugiau kaip 90 tūkstančių elektroninių knygų ir apie 100 tūkstančių elektroninių žurnalų. Studentai bibliotekoje gali rasti ne tik tai studijoms reikalingus informacijos šaltinius, bet jie gali rasti ir elektroninius informacijos šaltinius, taip pat studijų erdves individualiam darbui ir grupiniam darbui. Iš tikrųjų, studentai gali ne tik tai studijuoti, tačiau gali rasti informacijos reikalingos jiems kasdieniniam gyvenime, taip pat laisvalaikiui praleisti. Kauno technologijos universitete bibliotekos yra kiekviename fakultete.